Labas vakaras. Sveikinuosi su jumis penktadienį, gruodžio 3-ąją. Kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. COVID-19 situacijos apžvalga rajone. Gyventojai kviečiami atpažinti pavogtus ir atrastus daiktus. Jonavoje išskirtinai paminėta tarptautinė neįgaliųjų žmonių diena. Penktadienio pamokslas. COVID-19 situacijos apžvalga Jonavos rajone. Šiuo metu iš viso serga 542 jonaviečiai. Gruodžio 3-osios dienos statistikos departamento duomenimis šiuo metu koronavirusu iš viso serga 542 jonaviečiai. Per vakar nustatytas 51 naujas susirgymas ir 66 pasveikimo atvejai. Naujų mirties atvejų per vakar nefiksuota. Spalvinių zonų žemėlapyje Jonava žymima juodai, nors naujų atvejų pokytis palyginti su praėjusią savaitę sumažėjo beveik 18%. Per praėjusią parą pasiskiepijo 299 jonaviečiai, pakartotinai iš jų 247. Jonavoje išaiškinta vagystė. Pareigūnai prašo gyventojų atpažinti savo galimai pavogtus daiktus. Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato Jonavos rajono policijos komisariato pareigūnai atlieka tyrimą dėl vagystės ir prašo gyventojų atpažinti rastus galimai pavogtus daiktus. Ikiteisminis tyrimas pradėtas po to, kai lapkričio 2 dieną apie 9:30 Jonavoje garažų bendrijoje pastebėta, kad apvogti garaže stovėjo automobiliai Citroen, Renault ir BMW ir Iveco. Iš automobilių pavogtos įvairios detalės. Jonavos rajono policijos pareigūnai nustatė ir sulaikė du vyrus, gimusius 84 ir 93 metais, kuriems pareikšti įtarimai dėl vagystės. Atliekant kratas įtariamųjų namuose ir patalpose, rasti įvairūs daiktai, kurie, kaip įtariama, buvo pavogti anksčiau. Asmenys, atpažinusius savo galimai pavogtus daiktus, prašome kreiptis į Jonavos rajono policijos komisariatą telefonais 8700-63325 arba 8700-63337 arba rašyti elektroniniu paštu aivaras.bisigirskas@policija.lt. Jonavos rajono policijos komisariato pareigūnai atlieka ikiteisminį tyrimą dėl vagystės pagal baudžiamojo kodekso 178 straipsnio 2 dalį. Už tai gresia bauda arba areštas arba laisvės apribojimas arba laisvės atėmimas iki 6 metų. Tyrimą organizuoja ir jam vadovauja Kauno apygardos prokuratūros Kauno apylinkės prokuratūros 5 skyriaus prokurorai. Pareigūnai primena, apie pastebėtus daromus bet kokius teisės pažeidimus informuokite bendruoju pagalbos telefonu 112 arba elektroninių policijos paslaugų portale e-policija.lt. Kasmet gruodžio 3-ąją minima tarptautinė neįgaliųjų žmonių diena. Ši diena Jonavoje paminėta išskirtinai. Kasmet gruodžio 3-ąją minima tarptautinė neįgaliųjų diena. Proga atidžiau pažvelgti į negalę turinčių žmonių situaciją ir vaidmenį visuomenėje. Tai ir priminimas, kad negalia yra gyvenimo dalis, ji visada yra šalia mūsų, dažnai iki jos, vos vienas žingsnis, nors gyvendami savo įprastą gyvenimą, apie tai net nesusimastome. Iš tiesų visi esame skirtingi ir unikalūs, ir kiekvienas iš mūsų turime teisę gyventi orų ir visavertį gyvenimą, realizuoti savo gebėjimus ir galias, mokytis, dirbti, ilsėtis, kurti kartu su visais. Šiandien, minint Tarptautinę neįgaliųjų dieną, gausus būrys palaikančiųjų susirinko Joninių slėnyje, kur pasakyti palaikantis ir padrasinantis žodžiai, raginimai nesustoti gyvenimo kelyje ir ieškoti savo laimės. Labadiena visiems. Iš tikrųjų labai džiugiuosi, kad tiek daug susirinkote žmonių ir prisijungėte prie mūsų organizuojamos akcijos mes. Iš tikrųjų, kiekvienais metais gruodžio 3 dieną visame pasaulyje yra organizuojami ypatingi renginiai, kurie neleidžia pamiršti asmenų su negalia problemų. Ir šitų renginių tikslas iš tikrųjų yra nesukelti gailestį šiems asmenėms, bet priminti, kad jie yra lygiai teisiai visuomenės nariai, kad jie taip pat, jiems reikalinga socialinė apsauga, parama, pagalba, ir kad mes ir
pats irgi svarbiausias dalykas šių renginių, tai yra padėkoti visiems tiems asmenims, kurie yra neabejingi šių asmenų problemams. Daugelis iš tikrųjų iš mūsų net nesusimasto, kiek pasaulyje gyvena žmonių su negale ir su kokiomis problemomis jiems tenka susidurti kasdieninėje veikloje. Deja, šiai dienai yra apie milijardus tokių žmonių ir iš tikrųjų net nežiūrint į patiriamus sunkumus, jie sugeba pozityviai žvelgti į gyvenimą. Stengiasi dirbti, sportuoti, lavintis, dalyvauti kultūrinėje veikloje. Ir iš tikrųjų ta jų tvirtybė, drąsa ir ryštas kelia didžiulę pagarbą. Ir patirtis rodo, kad tokie žmonės netgi tampa tikrai visapusiškais žmonėmis, pilnavertiškais, netgi puikiais tampa specialistais, politikais netgi ir netgi gyvenimo įkvėpėjais, kurie įkvėpia daugelį asmenų ir tame tarpe sveikus visuomenės netgi narius. Iš tikrųjų, jie stengiasi gyventi tam, kad augtų ir pranoktų patys save, bet ne kitus. Ir kas svarbiausia, jie moka džiaugtis kiekvieną akimirką. Tad šiandieną mes jungiamės visi prie tos tarptautinės iniciatyvos ir nuoširdžiai visiems dėkojame ir linkime sveikatos, stiprybės, sėkmės, nes juk mes kartu galime padaryti daugiau. Ir kartais netgi išspręsti net pačias didžiausias problemas. O šiandieną tai visiems linkiu prasmingo ir malonaus žygio. Malonu matyti tokį gausų būrį dalyvių, kurie atsiliepė į sporto centrą ir neįgaliųjų veiklos centro kvietimą paminėti ir sudalyvauti tarptautinėje neįgaliųjų dienos progą. Noriu padėkoti centrui, kuris priėmė mūsų idėją. Noriu padėkoti turizmo ir informacijos centrui, kurie padės mums įgyvendinti šią idėją. Ypač Giedrei, mūsų gidei, kuri lydės viso žygio metu mus ir papasakos apie Jonavoje lankomas vietas. Ir tikiuosi, kad šis renginys netaps vienkartinis, kad tai taps tradicija ir kiekvienais metais gruodžio 3 dieną mes visi kartu gyvendinsime vienokias ar kitokias veiklas. Taigi ačiū Jums, malonaus žygio, nesušalkime, pajudėkime visi. Dėkoju. Šią gražią saulėtą žiemišką dieną, kur tikrai puiki proga susitikti šitoj simboliškoj vietoj prie eglutės ir pradėti tą mūsų idėjinį žygį. Labai gražu, kad mes kuriam tas tradicijas. Nepaisant to, kad jau šita diena minima bene 30 metų, mes ją galbūt taip pažymime gražiai mažiau, bet tikrai su savo gražiom idėjom mes jas padarysim tikrai nemažiau prasmingas. O parodyti šią dieną ir pabūti kartu mums visiems tas simbolinis žodis mes leidžia mums suprasti, kad nėra tų įgaliųjų, neįgaliųjų, mes visi esame tiesiog skirtingi, mes visi esame tiesiog unikalūs ir mes visi turime iš tikrųjų labai labai trapią ribą tarp to įgalumo ir neįgalumo. Turbūt kiekvienas šeimoje turime vienai per kitaip šitos dienos žymę paženklintų žmonių, todėl suprasdami tą trapumą buvimo kartu, tą progą tiesiog pasidžiaukime kartu, pabūkime kartu ir suprasdami, kad mes visi esam galintis, tiesiog galbūt kitaip. Ačiū. Nu, aš savo ruoštų taip pat labai norėčiau visus pasveikinti, pasidžiaugti, kad eilinį kartą vėl mes esame kartu, kad mes esame kaip šeima, kad mums rūpi jūsų džiaugsmai, jūsų skausmai, jūsų išgyvenimai. Ir kai žmogus nėra vienas, kai mes esame visi kartu, tai mes esame stiprus. Būkite ir toliau stiprus. Tegul jūs lydi artimųjų meilę, draugų šiltas žvilgsnis ir tas stebuklingas kalėdų laukimas. Šventės prasideda šiandien. Ir ne veltui mes tokioj gražioj vietoj, ne veltui šiandieną saulė mums šviečia ir sniegas baltas ir prie eglės gražios. Taip kad geros nuotaikos, sveikatos, stiprybės ir ištvermės jums visiems. Ačiū labai. Kadangi mūsų gerbiamas Seimo narys truputėlį po skiepo negaluoja, tai šiandieną esu aš su jumis ir man iš tikrųjų labai smagu šitą gražią saulėtą dieną pražygiuoti šią progą.
ir būti kartu su jumis. Labai dėkoju visiems organizatoriams ir visiems dalyviams, kurie šiandieną susirinko, kurie nebejingi visiems žmonėms, kurie turi negalę, kurie padeda. Ir būkime toliau kartu. Kol būsime kartu, tol bus visiems lengviau. Noriu palinkėti, kad būtume labiau atjautus, dėmesingi, gailestingi. Ir kol mūsų širdis plaks vienu ritmu, mes visi būsime laimingesni. Ačiū Jums labai. Linkiu gražių švenčių, kad būtų šiltos, sveikos ir kad visi mes būtume kuo ilgiau sveiki ir laimingi. Ačiū Jums labai. Labai labai smagu matyti tokį gausų draugų būrį. Labai smagu, kad tai yra ne tik tai Jonavos neįgaliųjų veiklos centro lankytojai, ne tik mūsų bendrijos Jonavos viltys nariai, bet ir mokiniai. Yra, matau, kad ir Neries pagrindinės mokyklos mokiniai ir kitų mokyklų. Labai labai smagu. Šios dienos pagrindinis tikslas, kad visi Jonavos žmonės dar kartą pamatytų ir suprastų, kad mes esame, kad mes gyvename, mes turim daug norų ir mes turim daug galimybių. Tai kągi, aš linkiu kiekvienam iš jūsų stiprios sveikatos, laimės, kad kuo dažniau jūsų veiduose būtų šypsenos. Ir kol mes visi kartu, mes tikrai galim daug. Svarbiausia, niekada neprarasti vilties. Jonavoje ši data pažymėta kitaip nei įprasta. Minint tarptautinę neįgaliųjų dieną, Jonavoje organizuotas pėsčiųjų žygis, kuriuo buvo kviečiama visuomenė jungtis ir pasakyti, kad aš ir tu esame mes ir mes esame stiprus. Keliaudami žygio dalyviai turėjo puikią galimybę ne tik žingsniuoti. Muziejininkė gidė Giedrė Narbutaitė Kontrime pasakojo žygio dalyviams apie Jonavą, apie vietas, kurios matomos keliaujant. Nuo Joninių slėnio žygeiviai atkeliavo iki Neries krantinės prie Stelos paminklo. 1983 metais buvo pradėta aktyviai supažindinti plačiąją visuomenę su neįgaliųjų žmonių problemomis ir kovoti už tai, kad tokiems žmonėms būtų suteiktos vienodos teisės, kad jiems būtų sudarytos sąlygos pritapti visuomenėje. Bemaž po 10 metų, 1992 metų pabaigoje, Jungtinių Tautų organizacija paskelbė gruodžio 3-ąją tarptautinę neįgaliųjų žmonių dieną, kurios metu būtų organizuojami renginiai skirti atkreipti dėmesį į pagalbą neįgaliesiems. Kaip ir kiekvieną penktadienį susitinkame su Rūklos įgulos kapelionu Arnoldu Valkausku ir klausomės penktadienio pamokslo. Gerbėsiu Kristui, gerbėmėjai, sekmadienis jau antrasis advento sekmadienis, kalėdos artėjo, na, bet prieš kalbant apie kalėdas galim tokį savo gyvenimišką pamąstymą leisti. Paprastai laukiam kažko gyvenime, kol vaikas mokykloje ko laukia, kada pamokos baigsis, kada į lauką galėsiu išeiti, nu bent anksčiau tai buvo. Paskui, kada mokyklą baigsiu, na, ko dar žmonės suaugę laukia, atostogų laukia, atlyginimo laukia, didesnio atlyginimo laukia, arba ligonis laukia, kada pasveiksiu, kada pagerės kažkokia tai mano būsena, situacija. Žodžiu, tas laukimas kažko tai tokio didelio, gražaus, prasmingo ir kiekvieno momentu mes susirandam tokį kažkokį tai tokį laukimo, ne tokį grožį, galbūt, kad štai sulauksiu kažko, išsipildys mano viltis, patirsiu kažką nepaprastai gero tokio, arba, nu, kad tai ne tai, kad nepaprasto, galbūt tokio, bet dalinį gėrį, ir mano gyvenimas bus šiek tiek įdomesnis, šviesesnis, linksmesnis. Ir labai negerai, kai žmogus visai nustoja visko laukti, kitaip tariant, netenka vilties, nieko nebelaukia, sako, viskas mano gyvenime yra visiška tamsa, tai iškai labai įdomu. Tai laukimas iš vienos pusės gali atrodyti kartas ir labai toks, na, net naivokas. Sakysim, vaikas laukia ko? Dovanų, saldainių, atostogų, kaip minėjau, dar kažkokių pamokos pabaigos. Bet laukimas vis tiek būdingas mums, todėl kad signalizuoja, iškai primena tokį labai rimtą, labai svarbų
ir svarų dalyką, kad tikrai laukiu ypatingo tokio laimės savo potyrio išgyvenimo, kai bus kažkas įvyks kažko nepaprasto. Tai ir anksčiau ir kalėdų, manau, kad ir dabar gal arba kai tų kalėdų laukia, kad eis kalėdų senelis, šventinė nuotaika ir kažką tai patirsim gero, brangaus, bendrystės. Aišku, ta komercija kažkiek nuvainikavo visą tą laukimo grožį ir aišku, mūsų tas galbūt ir toks gyvenimo lygio pakilimas, kai nelabai kas žavi, kai daiktų pakankamai daug, taigi nėra to tokio laukimo, bet dvasinio laukimo prasme, iš tikrųjų mes tikrai turim ką laukti ir galim sakyti, kad niekas nesikeičia žmogaus širdyje amžių amžiais. Tai pirmasis skaitinys sekmadienį bus iš pranašo Baruho knygos ir ką sako pranašas. Nusivilk Jeruzalę gedulo bei vargo drabužį ir apsirenk pašniausiais rūbais garbės, kurią tau amžius suteikia Dievas. Užsivilk jo teisybės apsiaustą, užsidėk ant galvos amžino šlovės karūną, nes tavo spindėjimą Dievas nori parodyti visam pasauliui po dangumi. Taigi, pranašas kalba būtent, kad ateis, tikrai bus laikas, kai žmogiški vargai, rūpesčiai, lūkesčiai iš tikrųjų išnyks ir Dievas padovanos iš tikrųjų visiškai kitą buvimą ir tai vardina kaip garbės drabužiais. Taigi labai svarbu tą mums suprasti, kad dabar kaip tas įvyksta. Apaštalas Paulius laiške Filipiečiams ką sako? Kad turime savo gyvenimu pateikti tam tikrą iš tikrųjų atsaką Dievui, kuris nori mus apvainikuoti. Dievui, kuris mūsų sukūrė savo garbę ir šlovę. Dievui, kuris davė mums laisvę, bet laisvę tam, kad mylėtume mūsų kūrėją Dievą ir jame atrastume atsakymą, jame atrastume prasmę. Ir šioje vietoje mes galim savo pamatyti, tiesiog padaryti tokią išvadą, kad daug kartų prasilenkiam su Dievu, pasirinkdami savo laisvę, panaudodami neteisingai. Ieškom paguodos ne pas viešpatį, ieškom jėgos ir teisingumo ne pas Dievą. Sprendžiam gyvenimo problemas visais lygiais, bet neieškodami įkvėpimo ir tiesos pas Dievą. Ir todėl Evangelija pagal Luką irgi primena mums iš tikrųjų Evangeliją, kad ką reikia daryti. Jonas Krikštytojas ką darė? Tyruose šaukiančio balsas. Taisykite viešpačiui kelią, ištiesinkite jam takus. Ką tai reiškia? Peržvelkite savo gyvenimą, savo pasirinkimą, savo vertybės, teisingai panaudokime savo ir protą, ir valią. Kad jausmai galėtų pradžiūkti, kad štai pasirinkau teisingai. Tai vėl grįžtant prie Apaštalo Pauliaus laiško Filipiečiams. Ką sako, reiškia? Kad jūs mokėtumėte pasirinkti, kas vertingiau, kad būtumėte tyri ir be priekaišto Kristaus dieną. Pilni teisumo vaisių per Jėzų Kristų, Dievo garbė ir šlovė. Čia labai rimti žodžiai, kurie reiškia. Mūsų gyvenimo prasme iš tikrųjų yra atsiliepti viešpačiui ir kad Dievo kūryba, Dievo garbė, Dievo galybė, Dievo meilė suspindėtų mūsų gyvenime, kiekvieno mūsų gyvenime. Ir jeigu ta garbė ir ta šlovė ir Dievo galybė kol kas nesuspindi mūsų gyvenime, tai reiškia, mes kol kas renkamės neteisingai ar nelabai teisingai ir esam pasiklydę, kažkas yra ne taip. Kaip šventasis Makarijus sakė, daug kartų galbūt girdėti tie žodžiai jam priskiriami, gal ir kas iš dykumų tėvų ir anksčiau tą pasakė. Bet mintis tokia yra, atsiversk pats ir aplink tave atsivers tūkstančiai. Tai mes dabar, kai ieškom įvairiausios teisybės, pykstam ten vienin kitų, ten kritikuojam ir taip toliau, bet iš tikrųjų reiktų paklausti, koks mano kelias. Nes laikas bėga, laikas trumpas, laukiam kažko tai. Bet sprendimą reikia priimti šiandien man, čia ir dabar. Ar renkuosi Dievo garbę išlovę, ar renkuosi Kristų, bet be išlygų. Nes dažnai mes išlygas padarom. Žinai, Dieve, jeigu taip, čia man nepatogu, čia man nepatinka, čia ta tikėjimo tiesa man nepatogi. O iš tikrųjų Dievas kviečia be išlygų priimti jį, nes tik tai jisai yra viešpats. Ir todėl tikrasis laukimas mums yra
Laukimas ko, jeigu taip rimtai? Susitikimo su Dievu. Didesnį laukimo mūsų gyvenime būti negali. Ir nėra iš tikrųjų. Ir širdies, ir sielos gelmė tą jaučia. Mes visi esam mirtingi ir tikrai atsistosim prieš Dievą, prieš jo teismą. Taigi, kad tai būtų laimėjimo momentas, ne pralaimėjimo. Kad tai būtų iš tikrųjų visiško išsipildymo momentas. Šiandien jau reikia mums rinktis labai aiškiai, sąmoningai, protingai. Jėzau, renkuosi tave. Jėzau, noriu tavęs klausyti. Jėzau, nežinau, bet tavęs kelio. Drąsiai tai reikia pasakyti. Nežinau, nes tik tai tu ir tavo sustoji šventoji dvasia gali mane pataisyti, nukreipti ir parodyti tą kelią. Esu silpnas, esu nuodėmingas, bet tu esi gailestingas Dievas. Gailestingas ne ta prasme, kad viską leidi kažkaip švelniai, bet gailestingas ta prasme, kad tu pasigėli nuodėmingo žmogaus, silpno žmogaus ir parodai jam kelią. Nepaisant jo klaidų, nepaisant jo nuodėmingumo, parodai visiems, kurie į tave kreipiasi. Čia yra tavo gailestingumas, tu rodai išganimą, tu vedi susitikimo su dangiškuoju tėvu keliu. Tai tas laukimas, tai išsipildo tikrų dalykų laukimas, tai išsipildo mūsų širdyje šiandien. Jėzau, laukiu susitikimo su tavimi ir noriu su tavimi susitikti šiandien ir amžinybėj. Padėk man, mano protui ir valiai teisingai apsispręsti, pasirinkti tave ir žengti tiesos, teisingumo ir meilės keliu. Amen. Sinoptikai sako, kad artimiausia para krituliai vis dar lankysis daugelyje rajonų, vėliau jie mažės. Gruodžio 4-osios naktį daug kur krituliai, daugiausia sniegas, plikledis, vietomis rūkas, silpna lijundra, vėjas pietvakarių pietų. Žemiausia temperatūra 3-8, šiaurinėse rajonuose 9-12 laipsnių šalčio. Gruodžio 4-osios dieną daug kur krituliai, daugiausiai sniegas, plikledis, vėjas pietinių krypčių. Aukščiausia temperatūra nuo 2 laipsnių šalčio iki 1 laipsnio šilumos. Gruodžio 5-osios naktį daug kur dieną vietomis truputį pasnigs, vyraus nedidelis sniegas, kai kur plikledis. Vėjas pietryčių rytų, pereinantis į šiaurės rytų. Temperatūra naktį nuo 2 iki 7, dieną nuo 0 iki 5 laipsnių šalčio. Šiandien su jumis atsisveikinu, linkėdama gero penktadienio vakaro, smagaus savaitgalio. Pasimatysime pirmadienį.